Ekspertai pataria. Laida Ekspertai pataria pristato Lietuvos antstolių rūmai. Sveiki, Lina Lunieckienė prie mikrofono. Šiandien laidoje Ekspertai pataria mes aiškinsimės apie tai, kaip susigražinti skolą. Ar sprendžiant šį klausimą užteks antstolio, ar vis dėlto jau būtina kreiptis į teismą. Būdų ir priemonių skoloms susigražinti turime įvairių, tad tikrai galime rinktis, bet laiko pasirinkimui dažniausiai lieka visai nedaug, kadangi skolos tikrai nelaukia. Kai kurie ekspertai sako, kad optimalus terminas pradėti skolos išieškojimą 7 dienos po pasibaigusio atsiskaitimo termino. Pagal statistiką, naujai atsiradusių skolų pavyksta išieškoti nuo 3 iki 4 kartų daugiau negu jau įsisenėjusių skolų. Tačiau šiandien ir kalbėsim, kada ir kokį skolos išieškojimo kelią pasirinkti, kad tikimybė susigražinti reikalaujamą sumą būtų pati didžiausia ir kokios antstolių paslaugos gali priartinti jums sėkmę. Malonu pristatyti laidos pašnekovę. Šiandien pas mane studijoje vieši Greta Žutautė. Taip. Labai gražiai skamba. Antstolė, Lietuvos antstolių rūmų atstovė Klaipėdos apygardoje. Sveiki. Sveiki. Greta ir Ramunė Juškaitė, advokatė. Sveiki, Greta. Taip. Labai diena. Ramunė, atsiprašau. Greta, pradėsime nuo jūsų. Antstoliai, ar ne? Kaip jie gali padėti, jeigu dar nėra teismo, dar nėra įsikišęs visas tas teisminis procesas iki teismo? Kokie čia antstolių rolė yra? Kokie jūsų svertai ir kokie jūsų sprendimai būtų? Taip, tai antstolis tikrai gali padėti. Šiaip manau, kad frazė "Sveiki, jums skambina antstolis" yra ta frazė, kuri dieną gali sugadinti praktiškai kiekvienam. Čia tas, kuris skolą turi, ar ne, Greta? Jo, net jeigu neturi, tai tikriausiai jisai vis tiek išsigąsta, pradeda galvoti, kas čia, kodėl, kaip. Tai va, nes tarp žmonių tiesiog yra paplitusi nuomonė, kad antstolis yra tas asmuo, iš kurio tu nieko gero nesulauksi. Jeigu pasirodė antstolis, tai būtinai dings pinigai iš sąskaitos, bus areštuotas turtas ir panašiai. Tačiau ne visi žino, kad antstolis ne tik vykdo valstybės jam pavestas funkcijas, bet ir yra suteikta jam teisė teikti paslaugas, tokias kaip dokumentų įteikimas ir perdavimas be teismo pavedimo, faktinių aplinkybių konstatavimas, tarpininkavimas vykdant prievolės ir panašiai. Tai suteikiant paslaugas, antstolis priverstinių vykdymo priemonių, tokių kaip turto areštas ar sąskaitų areštas, antstolis netaiko. Tai kaip vyksta tas procesas? Na, yra skola, žmogus turi skolą, ar ne? Nori ją susigražinti. Ką jis įdaro? Iš karto pas jūs ateina? Kaip vyksta viskas? Taip, turėdamas patvirtinančius dokumentus, gali kreiptis tiesiogiai į antstolį. Ir jeigu yra vykdomas ikiteisminis tarpininkavimas išieškant skolą, tai nėra taikomos priverstinio vykdymo priemonės ir skolininkas yra tiesiog geruoju raginamas susimokėti tą skolą neteismo tvarka. Tai jūs, Greta, žiūrėkite, tačiau tas momentas, kai jūs paimat ir sugadinate tam skolininkui dieną, nes jam paskambinat ir sakot, sveiki, antstolis skambina. Vienas iš tokių variantų, todėl kad kartais tikrai užtenka vien tik tai skambučio, kad kita pusė skolininkas tiesiog paimtų ir suprastų, kad jam bus labai brangus malonumas bilinėtis ir atidavinėti tą skolą būtent teismo tvarka. Galbūt bus sugadinta reputacija, bus sugadinti dalykiniai santykiai, geras vardas ir taip toliau. Svarbu būtų paminėti, kad būtent teikdamas paslaugas užsakovas gali kreiptis į bet kurį Lietuvos antstolį. Jeigu aš Vilniuje, aš galiu tą pačią Klaipėdą kreiptis taip, pas jūs ir kur jums patogu. Sakyt, bet ten Švenčionyse, pavyzdžiui, kažkur man kažkas skolinga ir jūs čia taip. Geografija neturi jokios įtakos. Ne, tai yra tik tais būtent vykdymo procese, tada jau antstolį parenka sistema ir būtent tik tais tos teritorijos antstolis gali vykdyti, kurioje gyvena skolininkas arba yra jo darbo arba turto buvimo vieta. Greta, sakykit, ar dažnu atveju antstolis yra pasitelkiamas tik tai tada, kai jau nebėra išeities žmogui, kai jau jisai prašo, kad jam gražintų skolą negražinama ir jau tada tik tai kreipiasi, ar iš karto žmogus skolos suėjo terminas
skolos negražino, aš skambinu Antstoliu ir sakau, žiūrėkit, turim tokią situaciją. Aš manau, kad šiuo metu situacija gerėja, tikrai kreipiasi anksčiau. Ir jūs patartumėt tikriausiai manau, tą daryti? Taip, kad iš karto su Antstoliu ir sutaupysi tikriausiai laiko, pinigų ir sveikatos. Taip. Advokatai šitam procese atsiranda, taip? Kokia jūsų rolė? Ką jūs darote skolos išieškojime ir kodėl jūsų rolė svarbi? Taip, tai galbūt iš tikrųjų neveltai sakoma, kad maža skola žmogų daro skolininką, o didelė skola jau daro priešų. Tai tam iš tikrųjų, kad atsitikus taip, kad jau pasiskolinus pinigų arba atsiradus kitai prievoliai susijusiai su pinigais, geri draugai, artimieji arba verslo partneriai netaptų priešais, tai tikrai yra verta ir naudinga kalbėti apie ikiteisminių skolų ar neišieškojimą. Ir tikrai sutinku su tuo, ką išdėstė gerbiama Antstolė Greta ir apie patį procesą, kaip visas tas procesas vyksta, tai iš esmės galiu pasakyti, kad ir advokato vaidmuo, kalbant apie ikiteisminį skolos ar neišieškojimo procesą, yra pakankamai panašus. Tai šiuo atveju lygiai tokia pati proceso tvarka, atėjęs klientas pas mus, jisai išdėsto faktinės aplinkybės, nurodo skolos atsiradimo prigimtį ir... Tokiu atveju įsigilinusi situaciją, taip kaip ir Antstoliai siunčia tam tikrus raginimus, pranešimus ar ne dėl skolos sumokėjimo ar kitos turtinės prievolės įvykdymo, kurios terminai jau įvykdymo yra pasibaigę, tarpininkauja advokatas. Žinoma, kreditoriaus tai yra asmens, kuris paskolino pinigus, teisė yra rinktis. Ar jisai gali ir nesikreipti į advokatą. Taip, teisė kreiptis ar į Antstolį, ar į advokatą. Žinoma, kada, kaip jau sakau, popieriai prastėja ir akivaizdu, kad na, iki teisminio skolos išieškojimo proceso nepakanka, tada jau lieka greičiausiai vienintelis būdas tą skolą priteisti teisminiu keliu, kurio kelyje ir atsiranda tas advokatas. Tai va, tai iš praktinės pusės galbūt tik tai akcentuoti vertėtų tai, kad advokatams, kurie jau yra įsigilinę ar ne ir žino skolos prigimti, žino svarbias faktinės aplinkybės, perkeliant ginčo nagrinėjimą į teismą ir ruošiantis bylą jau yra kur kas lengviau, kadangi advokatas jau yra įsigilinęs į tą ginčo esmę ir paruošti teismą reikalingus procesinius dokumentus yra lengviau, nes na, ta situacija iš esmės jau yra žinoma ir suprantama. Kada klientas ateina, sakykime, pats savarankiškai, na, kreipiasis ar ne į skolininką su įvairiais savarankiškai parašytais raštais arba iš Antstolio, na, tada, žinoma, jau prireikia truputėlį daugiau laiko susivokti situacijai, sustrateguoti patį bylinėjimosi procesą, rasti tinkamus atsikirtimus arba pagrindimus skolai priteisti. Tikriausiai advokato užklausos Antstoliams yra kur kas tikslingesnės ir kaip pasakyti, geriau suformuluotos, tiksliau suformuluotos dokumentai. Atsiškai tikriausiai labiau pagrįstas. Taip, kaip bebūtų, reikia pripažinti, kad tiek Antstolis, tiek advokatas ar ne, na, jie yra turintis tam tikrą teisinį išsilavinimą ir kvalifikaciją, tai ta kalba, teisinė kalba yra kur kas suprantamesnė, ar ne? Tai šiuo atveju tikrai verta atkreipti dėmesį, kad neretai advokatui ir Antstoliui, ar tai būtų iki teisminis skolos išieškojimas, ar tai būtų dokumentų įteikimas ar fakto konstatavimas, tikrai atsiranda galimybė sukurti gerą tandemą, kuris lemia na, teisinių paslaugų teikimo operatyvumą ir kokybę. Ir efektyvumą, žinoma. Taip, efektyvumą. Greta, turiu skolą, negražina, kokius dokumentus aš turiu turėti su savim, eidama pas jūs? Jūs turėtumėt turėti skolą patvirtinančius dokumentus. Tai gali būti sąskaita faktūra, gali būti pirkimo, pardavimo kvitas, sutartis. Ir labai svarbu, kad mokėjimo terminas būtų pasibaigęs. Tai yra, kad jau būtų po termino, kada turėjo būti sumokėti pinigai. O po termino, kaip ir sakėm, 7 dienos, ta savaitė, ar ne, yra tada pats geriausias laikas. Taip, galite ir kitą dieną ateiti. Ta prasme, kuo anksčiau, tuo geriau. Su jo terminas nesumokėjo man, negražino kitą dieną. Aš einu pas Gretą ir sakau, nu, turim. Raginam, turim skolą. Neturiu kvito. Neturiu kažkokio dokumento, kurio jums reikia įrašytis? Ne visada, bet galbūt čia mums galėtų padėti faktinių aplinkybių konstatavimo paslauga. Konstatuojant faktinės aplinkybės, galbūt būtų galima pritemti, gal taip reikėtų pasakyti, kad ta skola yra. Bet šito atveju jau Antstolis negalėtų tarpininkauti, čia jau turėtų būti teisminis skolos išieškojimas būtent.
Dokumentacija, tai čia tampa tas va, fiksavimas, ar ne, labai labai svarbus. Ir jeigu jau tu kažkam skolini tikriausiai, tai jau būk mielas malonus, tikrai tas garantijas susidėk, tai reiškia, užfiksuok, ar ne, net jeigu net popierinis kažkoks kvitelis, nusifotografuok ir pasirūpink tuo, ar ne. Tai antstoliai turėtų kažkokią atmintinę turėti tiems, kurie ruošiasi skolinti, ką turite padaryti, ar ne? Šiaip yra labai paprasta. Aš manau, kad ar skolina Ar ten teikiant kažkokias paslaugas, sudarinėjant sutartis, visada yra naudinga pasitarti su advokatu arba antstoliu. Įsisenėjusios skolos, čia dar ką mes ką pristatėme, sakiau, tai yra galimybių, šansų, kaip sakant, jas išsieškoti ir kada jau tas įsisenėjimas jau tikrai yra įsisenėjimas. Ką jūs vadinat įsisenėjusios skolos? Koks galiojimo laikas čia, apie kokį mes čia kalbame? Aš manau, kad šansų visada yra. Reikia neprarasti vilties. Aišku, antstolis nėra stebukladarys, jisai negali paimti iš ten, kur nėra. Iš kur nėra. Tai. Jo, ir atiduoti tam, kam priklauso. Tikrai manau, kad verta kreiptis, verta susitvarkyti visus dokumentus, pateikti galbūt vykdymui vykdomąjį dokumentą, nu ir tada belieka laukti. Šiuo atveju jau pateikus vykdomąjį dokumentą daugelio atveju senaties nebėra ir galbūt žmogus kažkada pradės gauti pensiją. Ir tos pensijos jisai turės grąžinti skolą. Aišku, šiuo atveju jau skola bus kaip gniužtė sniego, todėl kad greičiausiai bus palūkanos, pati skola, vykdymo išlaidos ir viskas tik didės ir kažkada anksčiau ar vėliau aš manau, kad vis tiek pasivys. Skolas reikia gražinti, nes jos niekur nedingsta. Gerai, turim faktą, turim kreipimąsi, kad yra skola, negražinta skola. Ką jūs toliau darote? Kokie jūsų, kaip antstolių, žingsniai toliau? Čia iki teisminėm būtent. Taip, mes turime dar teismas neįsivėlęs į mūsų procesą. Ką jūs darote toliau? Mes kreipiamės į skolininką. Siunčiame jam pranešimą, taip, siunčiame jam pranešimą, kartais suderinus su užsakovu galima tiesiog jam skolininkui paskambinti ir tikrai būna atveju, kai vien tik skambutis, laba diena skambina antstolė, suveikia kaip būdas gauti. O jisai teisiškai turi kažkokią tai galę skambutis? Ne, tai gali būti pridėta prie pažymos, vėliau išduodant užsakovui, kad tokiu būdu buvo informuotas. Ir tu gali pasakyti, kaip ta kita pusė sureagavo. Būna, kad sako, ne, jokių antstolių susimokėsiu. Būna, kad kreipiasi į užsakovą ir tiesiog suderina skolos mokėjimą. Ir jūs pasitraukite tada šitoje vietoje, ar ne, ir jau jūsų misija baigta, susitarė geranoriškai. Bet būna ir tokių atvejų, kai labai aiškiai išsako savo poziciją, savo nuomonę apie skolą ir visą susidariusią situaciją. Nu ir tiesiog tada jau yra aišku, kad be priverstinių vykdymo priemonių ir be teismo sprendimo ar kito vykdomojo dokumento nebus galima išieškoti niekaip. Greta, tas dokumentų įteikimas, per, pavyzdžiui, pats atvažiuojat, jūs darote tokį procesą, kad atvažiavot su dokumentais, įteikėt ir tas užfiksuotas momentas, jisai turi jau teisinę galią. Taip. Jau tas skolininkas, jisai negali pasakyti, kad nieko negavau, nieko nepasirašysiu, nieko aš nepažįstu ir netrukdykit man gyventi. Jisai gali pasakyti, kad aš nieko nepasirašysiu, bet vadovaujantis civilinio proceso kodeksu, antstolio užfiksuotas atsisakymas priimti dokumentus arba nepasirašymas juos priimant yra laikomas tinkamu dokumentų įteikimu. Kaip advokatai visą šitą procesą? Jums tai, vis tiek, tai čia jūsų irgi, jeigu jau einam į teismą, tai jums šitos aplinkybės yra svarbios? Taip, kas be ko, tai pirmiausia, galbūt vėlgi norėtųsi akcentuoti tai, kad grįžtant prie to, na, kadagi reikėtų ar ne kreiptis tos skolos išieškojimo. Tai dažnu atveju būna taip, kad vieni kreipiasi jau gerokai pavėlavę, kiti, žinoma, nieko nedelsia, iš karto kreipiasi ar į antstolį, ar į advokatą ir siekia tos skolos atgavimą. Tai šiuo atveju, primiktinai galbūt norėčiau visiems priminti, kad tikrai nėra ko delsti, nes dažnu atveju atsitinka taip, kad netgi ir iki teisminio ar ne skolos išieškojimo metu, besidomint apie patį skolininką, jo turtinę padėtį, jau tampa aišku, kad visi pinigai iš buvusių bankų sąskaitų yra išslapstyti kažkur kitur, nekilnojamasis turtas yra
perleistas tretiesiam asmenim ir tai žinoma labai apsunkina padėtį ir patį išieškojimo procesą. Tai šiuo atveju, sakykime, labai svarbu laiku, nedelsiant kreiptis, na ir aišku atlikti tam tikrus veiksmus, kaip ir minėjo gerbiama Antstolė Greta, susirinkti būtinus įrodymus arba konstatuoti tam tikras faktines aplinkybes arba imtis na savalaikių veiksmų, tinkamai informuojant skolininką apie laiku nesumokėtą skolą. Tai kada toks klientas, sakykime, kaip aš sakau, ateina pas mus atlikęs tam tikrus namų darbus, arba mes padedame jau atlikti tuos pasirengiamuosius darbus iki teisminiam arba teisminiam skolos išieškojimui, tai na, skolos išieškojimas tampa kur kas paprastesnis ir lengvesnis. Tai mes čia turime iki teisminį visą reikalą. Taip. Nu, vis tiek turim užsispyrusi tą skolininką, kuris nenori nei geruoju, nei kitaip su jumis kalbėtis, negražinsis tos skolos. Ir čia jau atsiranda teismas, ar ne? Čia jau matom, kad be teismo mes neišsisukam. Tai, gerbiama Greta, kada metas dėl skolos jau kreiptis į teismą? Kai yra išbandytos visos galimybės išieškoti skolą ne teismo tvarka, žinom, kad nepavyko, tada būtų pats metas kreiptis į teismą. Visos galimybės. Gal dar išvardykim tas visas galimybės, kad visi užfiksuotų? Tai būtent tas tarpininkavimas, antstolio ar advokato pagalba išieškoti neteismo tvarka. Galbūt, aišku, ir pats išieškotojas skambina, bando derintis tas skolos sumokėjimą, nu, bet mato, kad niekas nevyksta. Tada jau mes, ir tada kaip, jau jūs kreipiatės į teismą, aš kreipiuosi į teismą, advokatas mano kreipia, kaip čia tada pasiskirsto viskas? Manau, kad būtų patogiausia, kad kreiptųsi jūsų advokatas. Ir tada jūs esate tas, kuris irgi dalyvauja teisminiam procese, jūs tik pateikėt visą dokumentaciją ir tada jau perima visą reikalą advokatai ir sako. Visas vaidmuo taip tokio atveju jau tenka advokatui. Na ir ką, aišku, kaip ir didžiai daliai skolų, tikriausiai iki šiol dar galioja tas liaudiškas posakis, kad skola ne žaizda, ne užgis. Tai vėlgi grįžtant prie to kreipimosi, tikrai nedelsant, kada jau kaip ir minėjo Greta, ar ne, yra išnaudoti visi būdai iki teisminiam skolos išieškojimo procesui ir yra matoma, kad visgi mūsų tas skolininkas na, nėra toks nusiteikęs geranoriškai, sakykime, skolą gražinti ar įvykdyti kitas turtinės prievolės, tai tokiu atveju taip. Šiuo atveju jau klientas tada kreipiasi į advokatą ir vėlgi, kada ateina klientas su jau tam tikrų informacijos bagažu, advokatui yra lengviau ruošti procesinius dokumentus, kada klientas ateina tiesiog, na, sakydamas, man reikia jūsų pagalbos išsiunčiant raginimą, pabandom iki teisminę tvarką, vėliau važiuosim, sakykime, jau su to klausimu į teismą. Tai šiuo atveju galbūt yra svarbu paminėti, kad jau teisminė tvarka, aišku, tai galioja tam tikroms skolos rūšims ir neteisminė tvarka, civilinis kodeksas yra numatęs netgi tam tikrus senaties terminus, per kuriuo šiuo atveju jinai yra būtina kreiptis, ar ne? Tai toks kaip pavyzdys, sakykime, šiuo atveju galėtų būti, kad sutrumpintas 5 metų ar ne senaties terminas yra taikomas reikalavimams dėl palūkanų ar kitų periodinių išmokų ar nepriteisimo, kas vėlgi, na, pavertus piniginė išraiška, tai yra pinigai ir tai gali būti skola. Arba šiuo atveju, sakykime, sutrumpintas 6 mėnesių senaties terminas yra taikomas ieškiniams dėl baudų, delspinigių ir su tuo susijusių piniginių reikalavimų. Todėl, na, dar kartą yra svarbu priminti klausytojams, kad jeigu ta piniginė prievolė yra tokio pobūdžio ir šiuo atveju, na, yra ryšys tarp civilinio kodeksų nuostatų, kurios numato senaties terminą, tai tikrai nėra poreikio delsti ir reikia kreiptis, na, taip ir laiku, kad tą skolą tikrai būtų galima priteisti. Priteisė skolą, tu viskas, teismas sprendimas yra, ką aš toliau darau, einu pas jūs, sakau, Greta, žiūrėk, va, turim, kas toliau, ką jūs toliau darote? Įsiteisėjęs teismo sprendimas gali būti vykdomas nedelsiant, kai sueina visi terminai sumokėti skolą kaip ir vis dar geruoju per tą įsiteisėjimo terminą. Ir jeigu skolininkas skolos nesumoka, tai tada jau reikėtų vykdomąjį dokumentą pateikti antstoliui vykdyti. Ir jūs jau vykdote tada? Ką jūs darote? Tai baladojatės į namų duris? Kokie? Ne, mes negalime gaisdinti, mes nesam skolų išieškotojai, mes esam skolų išieškotojai, antstoliai. Tai mes dažniausiai priklausomai nuo vykdomojo dokumento, bet pradžiai yra išsiunčiamas raginimas, taip skolininkas yra informuojamas,
apie tai, kad išieškojimas yra pradėtas. Jam yra pasiūloma susimokėti skolą, irgi yra dienų terminas, priklausomai nuo bylos kategorijos. Nesumokėjus skolos geruoju per raginimo terminą, skola yra išieškama priverstinai. Kokias priverstinis išieškojimas, taip ir kas, vat, kas čia vyksta? Sąskaitų areštas, turto areštas, paieška turto, kuris galbūt yra paslėptas, ieškom turto, kuris galėtų būti pas trečiuosius asmenis. Labai daug yra priverstinio vykdymo priemonių. Greta, ar dažnai įvyksta tas priverstinis išieškojimas pas jūs praktikoje? Manau, kad statistiškai dažniausiai. Būtent nenori geranoriškai grąžinti, netgi ir po teismo sprendimo vis tiek turite susidurti su priverstiniu išieškojimu. O advokatas čia kažką daro? Ar jau viskas, ar jau misija vyksta? Advokatas, tai kaip ir Greta sako, netgi ir turėdamas pergalingą teismo sprendimą, kitą kartą netgi nuteikia ir klientą, kad tai yra visgi galimai nepabaiga, nes kaip ir Greta nurodo, kad didžioji dalis visgi netgi ir po teismo sprendimo nesupranta to, kad vertėtų geranoriškai vykdyti teismo sprendimą. Tai šiuo atveju, na, advokatas savo ruoštų, jeigu ir toliau atstovauja kliento interesus, toje apimtyje, kurioje jisai gali veikti kliento vardu, tai jis gali tarpininkauti jau perdodamas tą teismo sprendimą antstoliui per sistemą arba popierinę formą pateikiant jį, kad būtų suskaitmenintas ir vėliau perduotas priverstiniam vykdymui. Tai advokato, sakykime, na, pagalba klientui galbūt būtų tokia. Tačiau jau pačiam vykdymo procese, na, kažkokių kitų veiksmų atlikti advokatas kaip ir nebegali šiuo atveju. Ir Greta, baigiantis, einant tai pabaigą mūsų laidai, gal mes rezumuokime visas svarbiausius momentus skolų išieškojime, skolų gražinime, į ką turėtų atkreipdėmėsi tie, kurie galbūt planuoja paskolinti, kurie paskolino jau ir negauna, nesusigražina savo pinigų. Ką jūs jiems patartumėt, kaip elgtis, ką fiksuoti, ką daryti, kaip susigaudyti laike procesuose? Tokia punktus mums sudėliokit, kad žinotumėm. Punktais gal ne visai šiais, bet aš manau, kad kiekvienas, kuris skolina, ruošiasi skolinti, teikia kažkokias tai paslaugas, kaip ir minėjau anksčiau, turėtų pabendrauti su advokatu, su antstoliu. Kiekviena situacija yra skirtinga, yra galima apgalvoti, kokias paslaugas reikėtų gauti, tarkim, iš antstolio prieš pradedant kažką tai skolinti ar daryti, kokias paslaugas būtų galima gauti iš advokato, kaip pasiruošti tinkamai sutartį, kaip tinkamai sutartį pasirašyti, įteikti. Nebijokit bendrauti su antstoliais. Tartis, konsultuotis ir ką jūs irgi pokalbio metu sakėt, nedelskit, yra skola ir kreipkitės, ar ne, ir fiksuokite visus su situacijos susijusius dokumentus. Kągi noriu dėkoti jums už pokalbį, žinių radijo klausytojams primint, kad šiandien laida ekspertai patarė. Mes kalbinome Greta Žutautę, antstolę, Lietuvos antstolių rūmų atstovę Klaipėdos apygardoje ir advokatė Ramunė Juškaitė. Dėkui jums už pokalbį, laidą vedžiau aš Lina Lunieckienė, jūs ir toliau likite su žinių radiju. Gražių jums dienų. Laida ekspertai patarė pristato Lietuvos antstolių rūmai. Ekspertai patarė.